4 pušės, 2 4 šitas. Jūkojate, kad jis Nu, turbūt didžiausia idėja yra padėti mūsų jaunimukui, juos motyvuoti, paruošti tarptautiniam lygiui, kad, sakykime, atėjus Europos čempionatom jaunučių, jau jie nesijaustų labai jau liaudiškai sakant žali. Todėl mūsų tikslas, kuo anksčiau juos pačiupinėti, tuo anksčiau parodyti jiem dėmesį, atkreipti tai, kad mes jais domėmis, rūpimis, stebim. Ir vat, mintis yra būtent surinkti geriausius, pabandyti atspėti, kas ateityje gali žaisti ir pagrindinį mintis jam padėti, o padeda per stovyklas net patys geriausi treneriai. Vat. Į ką labiausiai treneriai kreipia dėmesį? Treneris galbūt konkrečiai, Rolandas? Tiksliai nežinau, žinokit, reiktų jo paklausti, bet nežinau, gal už pastangas, už klausimą, už visokius tokius mažus dalykus, aš manau, jis kreipia dėmesį daug. Individualus meistriškumas turbūt irgi labai daug tam skirta pratimų. Įprasta tai ar čia daugiau šiek tiek to? Taip, įprasta, kai mūsų treneris irgi rinktinės Tomas, kuris labai daug buvo treniruotės, buvo akcentuojamas individualiam tobulėjimui, tai aš manau, bus nieko naujo mum tie, kurie buvo jo auklėtiniai, tai vis laik būdavo individualios treniruotės individualiam tobulėjimui. Nemažai dėmesio skirta individualiam meistriškumui, bent jau kiek teko matyti šitos treniruotės, tai apskritai turbūt yra toksai, na, kryptis, kurie ima dirbti Lietuvos krepšinis, ar ne? Ar manot, kad tai tikslingas dalykas, prasmingas dalykas? Taip, tai nuo to, ko gero, reiktų pradėti, nes tai, aišku, tai yra atranka, pagal ką mes atrinktumėm. Tai tos pagrindiniai kriterijai, ko gero, tai būtų tos, gal tos fizinės ypatybės bus tam amžiai tokios kintamos eigoje, iki, jeigu yra tikslas, aišku, ne tik tai U16, bet ir, tarkim, piramidės viršūnė yra Lietuvos rinktinė. Tai taigi pačios, kas yra svarbiausia, tarkim, tai yra turbūt žaidėjų gebėjimai, individualios savybės, jų aišku, tas meistriškumas dar auks, bet pagal ką, tos kriterijus pagal ką atrinkta ir būtų, va tokie visas dėmesys koncentruotas į individualius žaidėjų gebėjimus. Žinoma, mes visi, kaip ir minėjau, treneriai irgi diskutuojam, kad mes, aišku, laimim daug jaunimo čempionatuose komandinių žaidimų, bet individualiai stiprių žaidėjų gal mažiau turim, bet kitas dalykas mūsų Lietuvos tas ir mokykla yra tokia, ir vyrų rinktinė žaidžia komandiškai už Lietuvą žaidžia, taip kad tas žaidimas duoda rezultatų irgi nėra tas ir blogai, bet taip šnekam su jaunimo treneriais, kad norim, kad daugiau individualiai, daugiau kreitumėm dėmesį, ypač nuo tokio amžiaus, kad kuo mažiau žaistų tų derinių, tų aikštės gynybų visokių, daugiau viens prieš vieną žaistų ir tą norim daryti, tą bando. Federacija va tokius turnyrus daro, organizuoja projektus ir smagu ir į tą atkreipiam dėmesį tikrai.